Sveiki, gyvi, čia Vidas Pinkevičius ir šiandien pakalbėkime apie greitį vargonų muzikoje. Kas yra greitis? Pasirodo, greitis gali būti toks terminas labai labai relatyvus. Vieniems vargonininkams tas greitis atrodo didžiulis, sudėtingas terminas, kitiems yra mažytė problema. Pavyzdžiui, jeigu jūs grojate lėtą kūrinį, vienas kompozitorius bus parašęs adagio, bet užrašęs metronomo žymą, metronomo nuorodas truputį greitesnės negu kad kitokiam adagio. Tai vat nesvarbu, koks yra tempas adagio, pavyzdžiui, gali būti andante metronomo nuorodas, suprantat? Ar atvirkščiai, gali būti allegro tempas parašytas, bet gali būti užrašyta metronomo nuoroda presto. Pavyzdžiui, ir įvairiais laikais, įvairiose šalyse tie metronomai buvo gaminami kitokie. Ir matuojami skirtingai šiek tiek, ir tas greitis buvo nevienodas. Tai vieniems tas allegro bus tikrai greitas, kitiems mažiau greitas. Ir jūs tada turite įsivaizduoti visai kitus dalykus. Svarbiausia, ko gero, yra atskleisti kompozitoriaus intencijas grojant kūrinį. Nesusitelkti į tą greitį. Jeigu jūs grojate greitą kūrinį, mums atsiranda tokia baimė, tam tikra baimė, ar ne? Kaip čia padaryti, kad aš sugebėčiau išgroti tas natas? Bet pasirodo, kad tą baimę galima įveikti, jeigu mes susikoncentruosime į muzikavimą, į pačią muzikos esmę, į pačią kūrinio struktūrą. Jeigu jūs pastebėsite kūrinio tonacijas, moduliacijas, kadencijas, galbūt svarbiausius akordus, taip, temas, kūrinio temas, galbūt pastebėsite faktūros pasikeitimus, galbūt pastebėsite tam tikrus formos sudarimo principus, ar ne, net formos dalis, nustatysite savo kūrinio formą ir jas pastebėsite grojant, tai tas greitis atrodys visai relatyvus dalykas. Atrodys kaip iliuzija, vieniems tas greitis didžiulė problema, o kitiems greitai groti nėra sudėtinga. Taip yra ir dėl to, kad aišku, įvairių žmonių yra įvairios techninės galimybės. Vieni gali pagroti greitą pasažą labai nesudėtingai, o kiti dar jo kol kas negali greitai pagroti ir dėl to stresuoja. Sako, kaipgi galima dabar man pagroti šešioliktinės, aš niekad gyvenime šešioliktinių nesugrosiu. Pasirodo, tai nėra tiesa, jeigu jūs nuolat pastoviai praktikuojatės reguliariai, nes tobulėjant jūsų techniniam galimybėm galima įveikti ir tas šešioliktines ir kitokias ritminės figūras palyginti nesunkiai, bet nereikia forsuoti, nereikia manyti, kad per naktį galite pasiekti tą tinkamą greitį. Visa tai užtrunka kelias savaitės, gal net ir mėnesius. Ir svarbiausia, kuo daugiau praktikuotis lėtame tempe. Jeigu kuo daugiau tikrai dvigubai lėtesniam tempe praktikuositės, negu parašytum tuose, vietoj pavyzdžiui 80 metronomo dūžių per minutę, jūs padarytumėt pavyzdžiui 40. Daug žmonių galėtų tai padaryti, ar ne? Tai kuo ilgiau tai darysit, jūsų pirštai pripras prie to greičio, prie to lėto greičio. Ir tada jūs pagalvosit, o aš galėčiau pabandyti 42 arba 44. Staiga. Taip nelauktai, kai jau būsite pasirengę, net neplanuotai, jūs pamatysit, kad jūs pradedat po truputį priaugti prie to greičio ir bus 44, ir 48, ir 52, po truputį, per kelias savaitės pamatysit, kad jūs pasiekėt 60, taip, arba dar daugiau ir dar daugiau. Tai taip, kad tas greitis yra iš tikrųjų tik iliuzija, bet jūs, jeigu koncentruositės į tą tikrą muzikos kūrinio struktūros suvokimą ir į muzikavimą ir į lėtą praktikavimąsi, pamatysite, kad jūsų greitis taip pat pasidaro lengvas dalykas ir jūsų techninės galimybės padidėja laikui bėgant, laiks nuo laiko, per eilę mėnesių ir sugebat jau pavyti tą allegro tempo mūsų taip trokštama, kur atrodo iš pradžių net neįmanoma pagroti allegro ir šešioliktinių natų, bet prabėgus laikui jūs pamatysite, kad įmanoma ir dar daugiau.